Gruodžio 12 dieną Visagino gyvūnų prieglauda Padėk man iškilmingai paminėjo 10 metų jubiliejų. Nepastebimai praėjo 10 metų. Ką jūs šiandien jaučiate minėdama šį jubiliejų? Na, šventė yra šventė. 10 metų tai labai daug. Su mūsų sunkiu triusu, su tokiu mūsų darbu, naudingu miestui, gyventojams ir mums patiems, ir aišku, kad tai yra labai didelė šventė. Nuotaika pakilėta, aišku, mes tiesiog tikimės, kad tai yra ne paskutinis mūsų jubiliejus, kad dar bus vienas, antras, kad dar ilgai gyvuosime ir padėsime mūsų miestui. Kiek gyvūnų jūs išgelbėjote? Per 10 savo veiklos metų, čia bus tokie preliminarūs duomenys, mes sugebėjome išgelbėti apie 2000 gyvūnų. Kažkur apie 50 mūsų gyvūnų išvyko į užsienį, kur nuostabiai gyvena, bendraujame su jais, mums siunčia nuotraukas, o kažkas net atvažiuoja į svečius. O dabar pas mus gyvena 110 katinų ir 54 šūnis. Viso 164 gyvūnai. Metų bėgyje pas mus gyvena apie 200 gyvūnų. Na, savaime, aš nekalbu apie tai, kad kačiukų skaičius visada šokinėja. Visi žino, be galo gaila. Gelbėjame, padedame, bet ne visada tai pavyksta. Apie 1400 radome namus. Tikimės, kad jie visi gyvena gerai, nes kontroliuoti visų jų mes negalime. Jų labai daug. Jie iškeliavo po visą Lietuvą. Todėl tikimės, kad pas juos viskas gerai. Kokiomis lėšomis jūs egzistuojate? Na, pirmiausia, mes uždirbame patys. Su savivaldybe kiekvienais metais pasirašome sutartis dėl gyvūnų gaudimo. Tada mums labai daug kuo padeda žmonės. Mes dalyvaujame programuose. Sunkumas yra tas, kad mes jau 10 metų statomės. Visi žino, kad tai yra mūsų antroji prieglauda ir kad mes vis statomės ir statomės. Primename, kad pirmoji prieglauda Padėk man buvo buvusio karinio miestelio teritorijoje, kur vėliau buvo nuspręsta sukurti Smart parką, o tada pastatyti gamyklą Intersturgical. Būtent todėl gyvūnų prieglauda beveik prieš 6 metus turėjo palikti įrengtas patalpas ir persikelti į naują vietą, kur viską teko kurti beveik nuo nulio. Tai buvo labai sunkus laikotarpis prieglaudos Padėk man vadovui, jos darbuotojams ir savanoriams, tačiau jiems pavyko iš naujo sukurti antrą prieglaudą ir sukurti visas sąlygas savo augintiniams. Aš galiu pasakyti tik vieną. Tai, kas buvo, nežinau, prieš 5 metus, kada jūs persikėlėte į tą buvusią fermą, ir tai, kas yra dabar, tai kažkoks stebuklas. Tai tikrai yra kažkoks stebuklas. Lankiausi tada, lankiausi dabar, ir tai, kas yra padaryta, tai yra padarytas tiesiog milžiniškas darbas. Ir tai, kas yra padaryta mieste, na, čia net ir sakyti nieko nereikia. Visi mato, visi girdi, kad kažkur esant kažkokiai problemai dėl gyvūnų, tai visada atsiliepiate jūs. Todėl didelis jums ačiū ir tikrai žemai jums lenkiamės. Pagrindinis 10 metų gyvūnų prieglaudos darbo rezultatas – mieste nėra valkataujančių šunų. Valkataujančių šunų mieste praktiškai nėra. Mes juos pasiemame. Aš manau, kad didžiausias mūsų prieglaudos pasiekimas yra tas, kad vaikai mūsų mieste nebijo leisti laiko lauke. Vargšų, sumuštų, sulaužytų šunų mieste nėra. Ir atleiskite, bet yra švarios visos vaikų žaidimo aikštelės. Ir tėvai nebijo vaikų leisti į lauką, kadangi šunų ten nėra. Laikai, kai gatvėse buvo galima sutikti valkataujančius šunis, jau tolimoje praeityje. Ir tai didelis visų Padėk man prieglaudoje dirbančiųjų nuopelnas. Tikriausiai be savanorių atlikti visą tokį darbą būtų neįmanoma. Lenkiuosi žemai visiems, nes pas mus dirba tik labai malonų žmonės. Vieni ateina, kiti išeina, bet kai kurie pas mus dirba padeda gyvūnams metų metus. Tai tikriausiai yra tokia dvasios būsena. Ir savanoriai – tai žmonės su tikrai milžiniška širdimi. Ir tikriausiai mes išgyvename tik savanorių dėka. Daug šiltų žodžių skirtų savanoriams tarė ir miesto vadovai. Visada malonu dirbti su žmonėmis, kurie dirba ne tam, kad užsidirbti, kad gauti kažkokį pelną, su žmonėmis, kurie yra neabejingi. Ir jūs visi esate būtent tokie, kurie nėra abejingi mūsų mažiesiems broliams. Ir ką jau kalbėti, jei reikėtų padėti kam kitam.
Visiems savanoriams buvo įteikti padėkos raštai su gėlėmis ir nuoširdį padėka už darbą. Ir žinoma, šį šiltą vakarą padėko žodžiai buvo skirti visiems visaginiečiams, teikiantiems pačią įvairiausią pagalbą. Didžiulė padėka visiems ir savivaldybei, ir Visagino gyventojams. Žinote, kaip sakoma, gerumas išgelbės pasaulį. Ir mes esame pirmi, kas gali pasakyti, kad mus gelbėja gerumas. Linkime prieglaudai Padėk man sėkmingos veiklos ir užbaigti visus jos tobulinimo darbus. Gruodžio 2 dieną Visagino viešosios bibliotekos dailės galerijoje vyko projekto Smėlio dailės terapija vaikų ir paauglių psichologiniai reabilitacijai pristatymas. Projekto iniciatorės Švento Kankinio Panteleimono cerkvės parapijietės Anastasija Rešatko ir Jelizaveta Gasiulevič. O galerijos salėje vos tilpo visi norinti susipažinti su ilgu darbo rezultatu filmu Seniai seniai lietuviškoj žemėj, kuriame pasitelku šviesos stalą ir birę medžiagą, buvo papasakota Vilniaus kankinių Antano Jono ir Eustafijaus istorija. Pagrindinė šio projekto vertybė, kuriant kūrinį, aktyviai dalyvavo įvairaus amžiaus vaikai. Jie ne tik piešė smėliu, bet ir įgarsino tekstą, pasinerdami į kūrybinį procesą. Mes išsikėlėme savo tokius tikslus, būtinai užsiimti su vaikais kažkuo tokiu, kas vystytų smulkėją motoriką, socialinės kompetencijas, kūrybinius gebėjimus ir kad tai būtų įdomu skirtingo amžiaus vaikams ir mažyliams ir paaugliams. Ir kaip pasirodė vėliau, tai yra įdomu ir suaugusiems žmonėms. Ir vaikus ši mūsų veikla suartino. Nes kai pieši savo piešinį, tai yra tavo nuosavas darbas. O kai mes pradėjome daryti būtent animaciją, iš karto į darbą įsijungė keli vaikai. Jie vienas kitą keitė ir gavosi toks bendras darbas. Smėlio animacija arba piešimas smėliu yra palyginti jaunas menas, atsiradęs praėjusio amžiaus 70-aisiais metais. Šio stiliaus sumanytoja laikoma kanadiečių animatorė Carolyn Leaf, sukūrusi pirmąjį smėlio animacinį filmą Smėlis arba Petras ir pilkas vilkas. Piešimo smėlių patogumas yra tas, kad šviesos stalo paviršius tarnauja kaip popieriaus lapas, o birios medžiagos kaip dažai. Paveikslėlį galima nesunkiai nušluoti ir nupiešti naują. Svarbiausia – spėti jį užfiksuoti kamerą. Vakaro metu pasirodė folkloro ansamblis Bylina nariai. Kunigas Valentinas Jesiulevič papasakojo projekto, kuriame dalyvavo daug žmonių detales. Renginyje dalyvavo ir miesto valdžia, nes projektas iš dalies finansuojamas Visagino savivaldybės lėšomis. Renginio organizatorių paprašėme pasidalinti ateities planais. Šis projektas mus labai įkvėpė tolesniam darbui. Mes net užsakėme transportuojamą stalą, kad būtų galima su juo kažkur keliauti, vaikščioti po mokyklas. Per visą šį mūsų projekto gyvavimo laikotarpį mes jau aplankėme globos skyrių ir šeimos gerovės centrą. Pas mus buvo atvykę vaikai iš Šalčininkų, dirbome su jais. Be to, mes jau padarėme pirmąją animaciją ir planuojame paimti kokią nors kitą temą, taip pat susijusią su stačiatikybe. Ir sukurti dar vieną filmuką. Patirties jau turime. Linkime kūrybinės sėkmės projekto iniciatoriams, o nespėjusiems atvykti į pristatymą, pranešame, kad meno galerijoje veikia vaikų ir paauglių jau susipažinusių su piešimo smėlio technika darbų paroda. Visi norintys galės ne tik grožėtis jau sukurtais piešiniais, bet ir šviesos stalo bei smėlio pagalbą pabandyti ir įvaldyti naują meninę techniką. Tai bus ypač įdomu vaikams. Todėl kaupkite idėjas ir ateikite į galeriją. Paroda vyks iki sausio 8 dienos.